tai kas čia vyksta? Naktį. Kas čia vyksta? Bėga vanduo pas mus. Tai supratom, kad per knėdę. Per knėdę. Ne per gumas. Ne. Nu. Tai ką čia meistravoji? Tai dabar bandom tas knėdę senas išimti ir statyti nuo jos. Aš jas lievai kažkada įstačiau. Štai to. Vidurį ramę vandenyną, keičiam knygą. Nu, okay. Sėkmytės. Ačiū.